Čia per bairį. Jau namoji bandė iššokti.
Sveiki, YouTube žiūrovai. Šiandien apjaunu tą gabalą geriausio informerio, kur niekas nedaryt absoliučiai buvo. Tiesiai yra žienas. Oba, ne 9 tonus rodė. Tai žodžiu, buvo tiesiai visiškai pasėta. Joga prieš sėjinio dirbimo nebuvo atlikta. Tik tai glifosatas pabiroms sunaikinti. Ir viskas. Ir pasėjom tiesiai su amzuriu. Tai kol kas rezultatas labai džiuginantis. Dar norėsiu sulaukti galinio rezultato dienos po svarstyklių. Dar norėsiu sulaukti galinio rezultato dienos. Jeigu viskas gerai, dar gal ir pavyks žemėlapį jums čia parodyt. Kaip atrodo derlingumo žemėlapį sudaryti. Šiaip galėčiau ir ant šito kompo parodyt, bet ten realiai nieko per daug nesimato ir man visi parametrai čia nušoks. Tai paskui labai nemažai reikalų reikia, kol jos susidėlioja vėl iš naujo visą išdėstymą. Bet kol kas tai labai viskas smagu džiugina. Sekmadienį turėjom reikalų su pjaunamosios sraigės grandine. Aišku, jinai buvo jau, žinojom mes apie ją pernai, kad jinai jau tokiai pabaiga visai bananas toks pasidaro, kai jorą iškeli. Tai sekmadienį papjovėm, nutrauką tą grandinę, numetėm į šoną kombainus, sakom savaitgalis. Tai visai išėjom atostogų. Šiandien pjaunam toliau informerį. Javapjūtės tai nebedaug visai lieka. Šiandien tuo pačiu ir pradėjom tarpinius pasėlius sėt. Tarpinio pasėlio gal tą visą formuliaciją vėliau papasakosiu. Bet sėjam tiesiai va po nupjovimo. Kaip geram ūkį kokiam, viskas laiku, viskas iš karto padaroma ir pamiršta paskui. Taip, yra problemų tik tai su grūdų išvežimu. Negaunam fūrų, niekas nepriima, pat laikai. Pernai tik tai 2 grūdų, šiemet nėra kur dėti. Greičiausiai atsistosim ant to paties, kad prikulsim daugiau, bet uždirbsim tiek pat. Nes grūdų kainos taip pat į apačią važiuoja. Taip. Na, viskas bus matyt. Toliau. Dabar esam susikoncentravę į javapjūtę, tai tam nežinau ar toli tik matosi jum, bet ten man dar štadą sėja tarpinės jau. Thank you.
Oi. Ten atsitiko bėda. Reikia pasikeisti peiliuką, peiliuką. Nu ką, vėl sėklos. Excited. Sėks. Eksekto. Aha. Ir dar turiu. Čia Rapulis dar atvežė, tai dominatoriaus turėsiu. Princo. Tu veisliu, tai čia bus. Taip. Kikeris. Princas, Antomas, Dinamikas ir Temptations. O dabar ūkį vyksta, nežinau ar išneši, ne, ūkį vyksta tarpinių pasėlių sėjimas. Šiandien tiesiai į ražienas nukultas, o vėjas šiandien tai. Sėjom yra žienas, o mišinuką sėjom va tokį. Tai čia yra persiniai dobilai, egiptiniai dobilai, sėjomiai vikiai, žirniai. Siaura lapiai lubinai, bitinės facelijos, paprastosios saulėgražos, sėmeniniai linai, sėjomiai grikiai, netikšlės avižos. Tokį va mišinį sėjam kažkur apie 30 kg. Fū, kad atvėso šiandien tai šakės. Važiuojam pasižiūrėt, kaip jam ten sekasi sėt. Vienam lauke, kur sugulė, tai bandė kištis, tai pervažiavo į kitą lauką, tai turėtų gerai būti, nes neskambina. Vakar tai sėjam tiesi po kombainu, realiai. Nežinau, kas čia gausis, bet gal gausis kažkas, nes pas mumis nėra dar štatė dirbimo. Oi, pjaunai padeda padiršiams. Ir viskas. Va, žirnio. Ir kažkur dar kitokių yra. Įdomu bus pažiūrėti, kas čia sudiks. Bet turėtų sudikti kažkas vis tiek. Paliksim per žiemą tą posėlį, gal prie žiemą praeis čia 6 savaitės, reikia dar į posėliai.bits.lt lygtais, ar kur tenais pranešti, dar reiks pasiaiškim. Pranešti, kad pasėjom, dabar 6 savaitės negalėsim judinti šito posėlio, tai paskui žiūrėsim, gal tik tais išdirbsim arba su volais praeisim paviršiams, kad suvoluoti ir per žiemą, kad suirtų tos tie tarpiniai pasėliai. O šiaip antri metai jau šitas laukas nėra judinamas. Nu, tik tais ką sėjom tiesiai su amzuriu ir viskas. Derlius gavosi šitam lauke 8,1 tonos kviečių. Čia informeris buvo. Vat kokia žemukė, žemelė. Ir labai, labai daug pastebėjau šitam lauke, kad mažų sliekų labai daug. Kur išrauni, ten randi visada po mažą sliekelį.
Ir jie visi paviršiams, palei pat šaknis sėdi. Va. Vėl, nežinau ar matosi, bet tokie mažyčiai, mažyčiai sliekučiai. Netgi kai supjaunama, jeigu netyčia pasigauni kokį žemės grumstą ir tai randi ant pjaunamosios sliekų. Tai dabar dar tokį kaupiamųjų mišinuką pasėsim. Truputį azoto gal spės pafiksuot. O pavasarį sėsim miežius. Greičiausiai šitą lauką, nežinau, dėl pupų ar galima po tokio mišinio sėt. Gal ir galima. Nu, dar čia dvejonės, bet gal sėsim ir šitas pupas. Geras darbas čia dabar tos tarpinius sėt. Piltis daug nereikia. Užpylėm pilną, kiek turėjom ir atsireguliavom ją. Kokius 2-3 cemus. Vieno net visai, turbūt tai įspaudžiam. Įdomu, ką va po tiek va šiaudų darys tie tarpiniai, turbūt nieko. Kol saulės negaus, tol nediks, gali ir tai būt. Nu, bet pažiūrėsim.